Šį kartą apžvalgoje Samsung Active S išmanusis telefonas. Tai yra 2012 metų antroje pusėje pristatytas ir kol kas vienintelis Samsung kompanijos išmanusis telefonas su Windows Phone 8 operacinė sistema. Atsižvelgiant į šį aspektą, į akis iš karto gali kristi Active S dizainas, bei tai, kad telefone nerasime Windows Phone telefonams būdingų galinio spalvoto dangtelio. Kitaip sakant, matyti, kad Samsung Active S telefone pasirinko naudoti visų vartotojų pamėgtą ir puikiai žinomą Galaxy S įrenginių dizainą. Netgi galima sakyti, kad šis išmanusis telefonas yra labai panašus į Galaxy S3, tačiau turi tikrai žymiai tobulesnį ir solidesnį dizainą, bet to telefoną yra ypatingai smagu laikyti rankoje, nors jis ir yra pakankamai didelis. Kita įdomi telefono ypatybė yra tai, kad tai šiuo metu rinkoje esantis Windows Phone išmanusis telefonas, kuris turi ypatingai didelį 4,8 colių lietimams jautrų ekraną. Šis ekranas naudoja Samsung Super AMOLED technologiją. Taip pat reikia paminėti, kad tai yra aukštosios raiškos ekranas ir jo raiška siekia 1280 ir 720 taškų. Visas telefonų priekis yra padengtas Gorilla Glass 2 stiklu, todėl turėtų ekraną apsaugoti nuo minimalių įbrėžimų. Tuo tarpu telefonų šonai gaminami iš metalų, tai suteikia pakankamai didelį solidumo įspūdį. Vienintelė problema galbūt yra ta, kad galinis dangtelis taip pat atrodo, bent jau nuotraukose, kad turėtų būti pagamintas iš metalo, vis dėlto jis yra plasmasinis ir primena visus dangtelius, kurie yra naudojami Galaxy S2 ar Galaxy S3 išmaniuosiuose telefonuose. Telefono apatinėje dalyje rasime micro USB jungtį, kuri yra tiek telefono įkrovai, tiek duomenų perdavimui. Telefono dešinėje pusėje viršuje rasime išjungimo klavišą. Telefono dešinėje pusėje pačioje rasime Windows Phone atributu tapusį kameros mygtuką. Tuo tarpu kairėje garso reguliavimo mygtuką, o viršuje 3,5 ausinių lizdą. Tuo tarpu telefono apatinėje dalyje matome tam tikras garsiakalbio groteles, kurios eina per visą telefono galinę dalį. Dėl to garsiakalbis yra tik šioje nedidelėje dalyje, o visa tai yra tik dizaino dalis. Telefono priekyje yra 1,9 megapikselių kamera vaizdo pokalbiams, o galinėje dalyje rasime 8 megapikselių kamerą su šviesos diodų blykste. Iš techninių charakteristikų būtų galima paminėti 2 branduolių 1,5 GHz centrinį procesorių, 1 GB operatyviosios atminties, bei vartotojui skiriama 16 arba 32 GB vidinės atminties, kurią galima praplėsti naudojant micro SD kortelę. Tai būtų tiek apie šį Samsung Active S